švietimo ir tiesiog mokymusi. Ir čia dar sako ugdymo plėtotės centro direktoriaus pavaduotojai. Bet jis yra tas žmogus, kuris iš tikrųjų labai daug prisidėjo prie neformaliojo suaugusiųjų švietimo naujo įstatymo atsiradimo, kuris įsigaliojo nuo šių metų sausio 1 dienos. Ir būtent apie šio įstatymo teikiamas galimybes, apie įgyvendinimo perspektyvas ir apie tai, kas svarbu suaugusiųjų švietimą koordinuoti savivaldybėse. Jeigu Ričardas apie tai. Ačiū labai. Kaip gerbiamas Monkevičius čia nuteikė lengvai, tai sunku dabar taip pataikyti bus man į tą kalbą. Aš tai čia tokį labiau biurokratinio žanro pranešimą, bet ir beje, vis tiek turiu pasidaryti tokią tik tai pastabą, kad mano ilgametė karjera ministerijoje tai pasisuko į suaugusiųjų švietimą kaip tik tai, kad gerbiamo Monkevičiaus jis tam mane paskyrė senokai koordinuotą suaugusiųjų švietimo temą ir dabar ta karjera kaip į pabaigą šitoj srityje, tai gal mes šitaip simboliškai susitikti norėjome naują pradžią, tai jeigu taip žiūrėt visiškai formaliai, tai žinoma, ugdymo plėtotės centras išlieka viena iš tokių institucijų, kuri be kitų dalykų žinomų švietimo sistemos darbuotojų, tai yra ugdymo turinys, mokytojo kvalifikacija, tai suaugusio funkcija ten tokia šiokia tokia išlieka, tai matyti ir šitos plotmės, nes dar su jumis vienai ir kitaip susitiksim. Ir kalbant apie tą laimės temą, tai man pasirodė važiuojant į Marijampolę toks, ten visokių būna neblogų užrašų iš Prienų pusės važiuojant, ar nedega tas toksai Taldonė, žinau, kas ten sugalvojo, gal vicemeras. Tai man atrodo, šį kartą buvo parašyta balsuokit už super miestą Marijampolę. Tai man atrodo, nuteikia pozityviai, nes įvažiuojant į Vilnių tai parašyta, kad Vilnius yra kažkokio gerų miestas. Tai žodžiu, įvairius miestai įvairiais yra pateikę, tai Marijampolė visai neblogai. Iš tiesų, kalbant apie suaugusių švietimą, man atrodo, ta suaugusių mokymosi motyvacijos tema yra pakankamai svarbi ir tai, ką paprastai ir aš ir kiti biurokratinio žanro atstovai kalba savo pranešimuose, tai sako, ir ką aš matyti dar toliau pasakysiu, kad daug mes skiriam pinigų, daug visko padarėm, daug visko prirengėm ir tik kažkaip tų suaugusių mokymosi statistika nuolatos negerėja. Tai norėdami tuos suaugusius įvairiais būdais paskatinti, tai sakom, kad kokia nors vaizdo medžiaga turi skatinti juos labiau mokytis. Ir čia toks vienas iš mūsų reklaminių dalykų, nežinau. Aš nemoku plaukti, bijau vandens dar nuo vaikystės ir įveikti šią baimę nėra lengva. Bet aktorės profesija nuolat reikalauja naujų iššūkių. Tas gyvenimas kviečia mus tobulėti kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką. Ir dabar tam yra visos galimybės. Svarbu tik norėti, ką nors pakeisti savyje. Svarbu tikėti, kad tu dar gali plaukti pirmyn. Mokytis niekada nevėlu. Tai šitas knygos iš tiesų truputėlį simbolizuoja tokia, čia kaip nežinant, tai gal sunku tą pastebėti, kad čia minutė Mudzikaitė žodžiu veikia, bet jisai kaip tik, man atrodo, rodo mūsų tokį politikos, tokį bandymą, tokį virsmą tarsi kryptį nuo tokio požiūrio, kad suaugusius reikia mokyti profesinių dalykų, kad jie geriau dirbtų ir ten panašiai, daugiau išmoktų visokių profesinių kompetencijų įgytų, prie daugiau tokių bendrų kompetencijų, kad jie būtų laimingesni, ugdytų savo kūrybinius gebėjimus ir taip toliau. Ir tai iš esmės atsispindėjo mūsų pastarojo dešimtmečių įvairiose keliose, bet mokymosi visą gyvenimo strategijose. Ir mes kada galbūt ir skaičiuodavom, kiek pinigų mes išleidžiam profesinio mokymo ir kiek pinigų mes išleidžiam tiem žmonėm, kurie lyg tai formaliai kažkur nesimoko, nesiekia profesijos, pavyzdžiui, gražiausios asmenim arba tiem, kurie nėra kažkokių valstybinių įstaigų darbuotojų, tai sąlygiškai tas finansavimas visada buvo mažesnis. Tai mūsų įvairios tos strategijos kaip tik tą virsmą ir bandė atlikti. Tai dėl to tam krypą gal taip šiek tiek simboliškai atsispindi šitie dalykai. Taip, dabar kalbant apie suaugusių švietimą, gal labiau konkrečiau. Ir bandysiu, aišku, akcentuoti naują įstatymą, kuris vėl turi man tokią simbolinę prasmę, kad nemato ir simbolinę prasmę. Neformaliojo suaugusių švietimo įstatymas buvo priimtas 98 metais ir nepraėjus porą dešimtmečių mes sugebėjom jį atnaujinti tokiam gana jungtiniam įvairių politikų ir visuomeninių organizacijų pastangom. Tai savo pranešime aš šiek tiek užsiminsiu, kas yra tam įstatymai, kokios gali būti iš to galimybės. Man suaugusių švietimas tai visą laiką yra iš tiesų didžiulė įvairovė ir tai, kas buvo vicemero pasakyta, tiek Marijampolė turi įvairių galimybių, tiek
kultūrinio gyvenimo srityje, tai panašiai yra ir valstybė. Jeigu pasižiūrėti tokį tortą, labai sluoksnį su įvairiais elementais ir įvairiais skoniais, tai mes tradiciškai suprantam, matyt, kokie nors švietimo skyrių darbuotojais, tai sakytų, kad jie rūpinasi kokią nors formalaus suaugusių švietimo mokyklą ir visas formalių mokyklų tinklas Lietuvoje egzistuoja, kuris kasmet jame yra apie 10-12 tūkstančių žmonių, kurie nebaigė savo laikų vidurinės mokyklos, nori įgyti išsilavinimą, nori toliau studijuoti. Tai visą šitą mokyklų tinklą mes palaikom ir tai yra svarbi pakankamai tokios švietimo politikos bendros dalis. Kita dalis, matyt, kuri yra pakankamai svarbi, tai yra profesinio mokymo įstaigos, tai iš suaugusių švietimo perspektyvos mes sakytume, kiek jos siūlo, kokią jos teikia pasiūlą mokymosi galimybių suaugusiems, įvairiaus amžiaus suaugusiems, ne tik nuo 18-24 metų asmenų, kurie nori įgyti kažkokią savo pirminę profesiją. Kiek jie siūlo tokio tęstinio mokymo. Tai ta bendra ministerijos statistika sąvoka profesinio mokymo centrai tarsi plečia tęstinio mokymosi galimybių pasiūlą. Kitas man to toks elementas tai galėtų būti universitetai ir aukštosios mokyklos. Gal mes labai įpratę, kad universitetai ieško studentų, nori su jais suteikti jiem parduoti įvairiaus lygos, suteikti jiem tokias aukštesnės kompetencijas, bet koks yra universitetų vaidmuo suaugusių švietime. Tai vienas iš tokių paprastesnių, aiškesnių ministerijos perspektyvų vaidmenų, tai kiek universitetai rengia specialistų, kiek jie teikia trumpalaikių kursų įmonėm, kokių nors modernių technologijų srityje, kiek jie pataiko į tą rinkos ekonomikos dinamiką ir gali tokių trumpalaikių programų pasiūlyti, kad iš karto būtų kažkoks stimulas verslo plėtrai atskiruose sektoriuose. Tai ministerija iš esmės turi tokią nedidelę schemą, kuri kasmet skiria milijonų litų ir tam apie 30 programų finansuojam tokių universitetai ir verslas. Tarsi sakom, kad tai suaugusių švietimas, gal tai nelabai suaugusių švietimas tokia klasikinė socialdemokratinė trečio amžiaus universitetų prasme, bet vis tiek tai yra viena iš formų. Tai, tokie pavyzdžiai, tokio greito finansavimo, tai buvo, pavyzdžiui, kaip žinia, aplink Kauną kūrėsi įvairių įmonių, kurios ten remontuoja lėktuvus įvairius pasaulinėje tokioje rinkoje dalyvauja. Ir, pavyzdžiui, reikia jau ten 100 pusiau inžinierių, pusiau mechanikų, tai ministerija kokį nors ten skiria nedidelį finansavimą ir koks nors KTU parengė trumpą laiką kokį nors 100 inžinierių, jie tada geriau įsilieja į tą visą ekonomikos ciklą, dalyvauja pasaulinė įmonė, kuri užsiema lėktuvų remontų, pavyzdžiui. Tai čia toks pavyzdys iš universitetų vaidmens, bet kitas universitetų, man atrodo, aspektas yra pakankamai svarbus, jeigu universitetai nori kažkaip liberaliau žiūrėti savo siūlomas studijų programas, tai yra sukurta tokia neformalių būdų įgytų kompetencijų pripažinimo sistema. Formaliai visi universitetai turi, Riomerio universitetas turi ir kiti. VDU, kaip jie naudoja čia kitas klausimas, statistika yra pakankamai maža, specialiai paklausim universitetų, kiek žmonių atėjo į jūsų aukštąją mokyklą ir pripažino ar bandė dalyvauti procedūrai, kad būtų pripažintas jų praktiniu būdu įgytas išsilavinimas, kokiuose nors Marijampolės švietimo centro kursuose, įgytų seriją kokių nors seminarų, galėtų būti dalis kokios nors studijų programos. Tai gavom atsakymą, kad turėti keli šimtai žmonių iš tų per visus Lietuvos universitetus tokia sistema naudojasi. Tai čia mes matom tokią kaip ir universitetų didesnę galimybę, jeigu universitetai manys, kad reikia šiek tiek liberaliau žiūrėti į savo tą akademinio tvirtovės tokį laikymas ir gal čia tai veda paskui į aukštojo universitetinių studijų kokį nors pablogėjimą, nežinau. Tai yra vienas iš tokių suaugusių švietimo pjūvių, kuris galėtų būti pakankamai svarbus, ir tai iš esmės atsispindi ir valstybės politikoje, tai daugiau ar mažiau. Tai visą tą, tai man atrodo, kad vėlgi suaugusių švietimo platumas yra tiesiog neapibrėžiamas iš esmės ir priklausomai nuo to, iš kokios pozicijos mes tai žiūrime. Tai Marijampolės kontekste ir šito švietimo centro kontekste, tai mes turėtume vėl galvoti, kokia yra regioninė, kas regionuose atsako už suaugusių švietimą, kiek plačiai tai žiūrima ir tos nuolatinės, sakyčiau, konferencijos, kurios Marijampolėje vyksta, tai kaip ir parodo, kad toks centras gali integruoti iš esmės daug skirtingų ir kultūros ir švietimo įstaigų, ir regioninė prasme, ir tarp skirtingų lygmenų, ir tiesiog diskutuoti apie tas galimybės, jas tarpusavyje derinti. Kaip žinia, mūsų statistika tai yra tokia, tarp 5-6% visą laiką suaugusių mokymosi lygio.
kaip jau susiklostė statistika, tai sakom, reikia suskaičiuoti pavardėm, kiek dalyvavo, šiais daugiau negu 56%, tai vieną kartą privertėm agentūrą, kuri rūpinasi, kad niekas nepraleistų mokymosi įvairių kursų ir seminarų, ten renka pavardės, asmens kodus, tai paskui paaiškėjo, kad niekas niekada nesuvedė tos informacijos globaliai, tai per metus apie 200 000 asmenų dalyvauja vien Europos Sąjungos finansuotose kursuose, tai yra daugiau mokytojai, valstybės tarnautojai ir taip toliau. Mažesnė dalis yra tokių laisvų niekur nepriskirtų, žodžiu, klausytojų, tai mes matom, kad išlieka, aišku, savo švietimo finansavime tokioje dinamikoje esminiai vis tik Europos Sąjungos lėšos, jos stimuliuoja tokį aktyvų, gal kartais ir per daug aktyvų atskirų sektorių kvalifikacijos tobulinimą, bet tie skaičiai yra pakankamai, aišku, svarbus. Ir galbūt jie, jeigu daug pavardėm čia skaičiuojame, tai gal būtų geresni šiek tiek ir rodikliai, bet aišku, klausimynas Eurostato, de facto atlieka mūsų statistikos departamentas, tai jis yra pakankamai išsamus ir ten visokie dainavimas ir šokiai yra, taip sakant, įskaičiuoti į tą mokymosi veiklą. Tai kam nepatinka 5,7%, tai tada kaip klausimai jau kitaip, ar kartą per metus jūs dalyvautų kokią nors mokymosi veikloje, skaitant ir sakyšvietą, jeigu naršiai internete, galite sakyti, kad dalyvau, tai tokių yra apie 25% Lietuvos gyventojų, kurie kažkaip tai šitas veiklas įsijungia ir aš čia kartais mėgstu pakartoti, kad Lietuvoje taikyti lengvatą įsigyti kompiuterių, kuriuo apie 800 000 žmonių pasinaudoja, tai pakankamas buvo stimulas išvietos galimybių plėtrai, panaudojant informacinės technologijas ir dabar daugybė pastangų ir daugybė skirtingų projektų švietimo srityje, taip pat, kurie siūlo įvairiems segmentam, ikimokyklinio suaugusios portalų, bandymų kurti visokias vieningas sistemas, saugyklas, kuriuose nieko nėra arba yra, tai žodžiu, valstybė bando kažkaip tą pasiūlą švietimo skaitmenizuoti, knygas, leidinius, kad jie būtų labiau kažkokiuose sisteminiuose dariniuose ir to būdu stimuliuoti tą elektroninį mokymąsi. Scena čia tokia mano skaidrė, bet aš tik tai sakau, kad neformalaus suaugusių švietimo sektorius, kur apie 500 000 žmonių vis tiek turi aktyvų santykį su įvairiom švietimo veiklom, de facto yra didesnis už formalaus švietimo sektorių, kuris tas mokymus skaičius, kuris įvairiuose lygmenyse mokosi jauno amžiaus, jis vis tiek yra sąlygiškai mažesnis už tų laisvai pasirenkančių suaugusių ir mūsų, aišku, finansavimo lygmenys yra visiškai nepalyginami, bet mes vis tiek skiriam realiai formalaus švietimo sektorių išlaikyti didžiąją dalį savo lėšų. Daug yra tarptautiniam kontekste įvairių krypčių ar institucijų, kurios rūpinasi suaugusių švietimu, tai aišku, tokias šalis, matyti, naujas Europos Sąjungos šalis, tai vis tiek stimuliuoja daugiau mažiau Europos komisija ir Europos komisija nuolatos veikia tokia darbo grupė, yra tokie suaugusių švietimo koordinatoriai, tai tas europinis dialogas vyksta joje ir ta politika, kuri gyventinam Lietuvoje, iš esmės nėra kažko labai kitokia negu kitose šalyse, tai mes tą visą kontekstą, aišku, palaikom, bet iš šito viso tą UNESCO tematiką suaugusių švietimą, aš gal čia nesusitosiu per daug, bet tai, kas man atrodo dabar šiek tiek egzotiškai, yra toksai Europos pagrindinių gebėjimų tinklas, pavadinkim, kuris siūlė Norvegų iniciatyvą atsiradęs, tai Norvegai ir ta visa prijaučianti šalių grupė maždaug sako taip, kad ir tai, ką parodys dabar Japo tyrimas, suaugusių švietimo tyrimas pasaulinos pavykstantis, kad yra dalis žmonių, kurie nors ir turi formalų kokį nors įsilavinimą, pavyzdžiui, universitetinį, bet jie nemoka elementarių, turi vadybinių gebėjimų arba nemoka skaičiuoti, kažko nemoka. Ir tas tyrimas remiasi daugiau, nežinau, gal jūs aplankė kokie nors tyrėjai, nes 5000 žmonių reikia Lietuvoje klausti, tai duodate kokią nors liniuotę, reikia kokią nors pamatuoti, neišėjimą. Arba kompiuteriu parodyti, nepasakyti, kad tu moki naudotis kompiuteriu, bet ką nors, pavyzdžiui, ten parodyti, tai tas būna žymiai sunkiau padaryti. Tai, žodžiu, yra kalba apie tai, kad yra tokia spraga suaugusių švietimą ir tų trūksta žmonių raštingumo, kas galėtų būti naujas teiginys arba viena iš tų politikos krypčių, kad tam tikrą procentą žmonių kažkaip įtraukti išmokyti jos dėrėjimų dalykų, nes po akivaizdžiai trūksta bet kokio darbo ir kažkokios orientacijos.
ką daryti. Tai čia aš pradėjau nuo savo tos karjeros tenai pradžios ir gerbiamų Mungievičiaus paminėjimo, bet tai neblogai, man atrodo, čia mums sekėsi, gal tris tokias strategijas parengėmų mokymas visą gyvenimą, kurios tiesiog apjungė tą politiką įvairių šitų segmentų, tai buvo pagrindas finansuoti suaugusių švietimą ir tai, ką mes pasiekėm per pastarąjį dešimtmetį, tai aš tam tikrą pažangą vis tik tai matau ir mokyklos buvo atnaujintos, ir literatūros išleista, ir organizavom įvairių renginių, siekdami tų globalių tikslų, ar ne, kad suaugusiai galėtų įgyti trūkstamus gebėjimus, trūkstamas kompetencijas, kad jų gyvenimas pasikeistų ekonominis, dvasinis ir taip toliau. Tai tam iš esmės ir buvo skirta šitą politiką. Dabar, kadangi vis tiek tos pertrauko, tai gal aš šitai per daug tas aktualijas dar trumpai aptarsiu, bet užbaigsiu tom keliom įstatymo formuluotėm. Tai ką mums pavyko padaryti ir tai, kas buvo daugiau šitos jau vyriausybės dabar funkcionuojančios vyriausybės linija, kad reikia didesnio pažymosi su įvairiom interesų grupėm. Suaugusių švietime tai buvo atnaujinta nevienodo suaugusių švietimo tarybos veikla, kur pakviesti įvairūs ekspertai, mažiau ir daugiau priklausomi ir mažiau priklausomi, įvairių suaugusių švietimo srityje veikiančių organizacijų atstovai, tai mes tikimės, kad ta politinė patariamoji, tiksliau sakant, ministrų ir institucija, kaip nevienodo suaugusių švietimo taryba, šiek tiek padės labiau subalansuotai suaugusių švietimo politikai, jos įgyvendinimui ir tokie stimuliuos ministerijos veiklos šitoje srityje. Tai kiti dalykai, kurie buvo pakankamai svarbus, tai aišku, Lietuva į tą pasaulinį tyrimą įsitraukė, nebuvo tai užduotis savo paprasta. Dažnai daug metų kalbėjom apie andragogo profesiją, ką tas andragogas iš tiesų veikia, tai keli tūkstančiai žmonių, kurie save andragogais laiko dėl to, kad jie baigė tokio tipo studijas, arba dėl to, kad jie moko suaugusius, dirba šitoje srityje, privatus konsultantai, arba įvairių formalių įstaigų atstovai, tai dėl to toks andragogo profesinės veiklos aprašas patvirtintas tam tikro kliūtimų prašymais. Ir aišku, tai buvo ir nemaža dalyvė ir tuometinės Europos komisijos atitinkamos skyriaus. Europoje tą išryškintą andragogo profesiją laiko ir taip toliau. Tai visada suaugusių švietimo politika turi tokių skirtingų elementų, tiek tokio svarstymų, koks yra jos pagrindinis taikinys prie to, kas negali gyventi kokios institucijos, kokie asmenys ir kiek žmonių mes galim pakviesti būti suaugusių švietimo tokiais gebėjais ir gebėjais. Tai čia jau aš minėjau, kad universitetų vaidmuo yra pakankamai čia svarbus ir dar nerealizuotas ir mes tikimės, kad toliau bus plėtojama ta kompetencijų pripažinimo sistema, nors nežinau, ar pavyko čia ją padaryti labai funkcionaliai, nors investicijų tiesą sakant buvo daug iš šitą sritį, bet tai belieka vienas iš tokių finansavimo, vienas iš tokių iš sričių. Kitas dalykas, ką mes ir naujame tame įstatyme suaugusių švietimo prašėm, tai kas galėtų vadintis suaugusių švietimo finansavimo modeliai, nes šitam kontekste yra dvi tokios sąvokos vartojamas mokymasis visą gyvenimą, dabar ministerijos yra toks mokymasis visą gyvenimą departamentas, Graikijoje, man atrodo, yra net mokymasis visą gyvenimą ir švietimo ministerija. Tai tikėkimės, kad nebaigsim tik Graikijoje su to departamentu, bet iš esmės sąvoka mokymasis visą gyvenimą yra plati graži, bet tada už jos pasisvega labai daug dalykų. Ir tas klasikinis suaugusių švietimas taip pat, tai tada kur jis tame mokymuose visą gyvenimą, jeigu jie, kur jisai paskęsta, kartais yra sunku atsakyti. Tai kalbant apie tos modelius, tai čia vėl yra biurokratiškai žiūrint kelių ministerijų finansavimo šaltiniai. Dabartinė ūkio ministerija turi 350 milijonų, kurios išleis tam tikrų būdų įmonių darbuotojų mokymui. Tai aš manau, tai yra didžiausia bus investicija šitos 14-20 metų finansinė perspektyva ir mūsų ministerijos be abejo yra tokia diskusija, draugiška, kaip tas visas vyks. Tai bus pagrindinis vis tik tai srautas įmonių darbuotojų gerus lygio mokymos, pusiau įtraukiant profesinės mokyklas, kitas dalykas, kad mes vis tiek išlaikysim iš švietimo ministerijos perspektyvos tą formalų finansavimo formuliatorių suaugusių švietimui, su kažkokiais elementais neformalaus, kaip Žemės universitetai ir visi kiti dalykai,
Tai viceministras Vaitkus šitą kontekstą dažnai sako, kad mes apie 240 milijonų litų išleisim mokymosi visą gyvenimą priemonėm, tai dalis tų priemonių vėl bus universitetam, tai tiek iš jos tekstą klasikiniam sąvokos švietimui, kol kas yra matyt sunku pasakyti ir tiek ir sąvokos švietimo įvairioms institucijų. Tai aš kaip sakau, gal čia ne tiek svarbu biurokratiškai, bet viena ar kita forma ta parama bus, aišku, daugiau tokios liberalių jėgų atstovai vis kalba, kad mėgsta tą pasiūlos paklausos temą ir sako, kad reikia daugiau finansuoti individus, taikytis schemas, kad būtų asmenim sąskaitas, kaip kokie Britanija leidžiami tiesiog kokie 200 eurų. Ir tada jūs reikia su tais eurais, kur norit. Nu, ne kur norit, kažkokį sąrašą institucijų, tenai mokykitės patys. Ir tai yra geriau negu toksai finansavimas institucijų. Tai ta diskusija visą laiką vyksta ir mes, tai Ūkio ministerija, tai labai įsivaizduoti dabar tą vaučerių schemą, čekių schemą, tai mes šiek tiek tą bandėm taikyti ir savo ir švietimo ministerijos kontekste keletą tokių projektų turėjom, kad galima eiti ten mokytis plaukti, ar dainuoti, ar jogą, ar kažkur. Bet tada atsiranda kritikai šitos sistemos, sako, neturi valstybė finansuoti asmenų kažkokį tenai hobį. Ateina sporto departamentas, sako, mes turim 124 sporto federacijas, tai visų tikrai nefinansuosim, nes dalysiu yra, paukščių kažkokių mėgėjų, visokių yra žanrų. Tai valstybės, mes iš tiesų finansuodami tą neformalų švietimą šitom vaučerių schemą, sakė, tai remkimės tom 17, kiek yra Europos tarybos, Europos parlamento patvirtintų kompetencijų, kad yra baigtinis kompetencijų sąrašas ir tuo pagrindu remkime neformalų sąvokos švietimą per tokias vaučerinės schemas. Bet aišku, jos yra techniškai sunkiai yra administruojamos. Tada reikia tos daryti ir tos vaučerių turėtojus ir organizacijas, kurios teikia paslaugas ir taip toliau. Tai yra viena iš individualizuotų schemų, tai galbūt egzistuos kaip viena iš daugelio. Tokia yra nematoma schema, kas atsakingas už mokymąsi visą gyvenimą lytį, kad ir regioną, tai aš sakyčiau, kad čia turėtų vis tik tai svarbu ir vietos valdžia, ir įvairios institucijos sąvokos švietimo, ir universitetinio lygmens, ir rajoninio lygmens, ir kokio lygmens, ir tai, kas yra dabar parašyta įstatymė naujame neformalio sąvokos švietimo, kad savivaldybėse būtų sukurti tokie sąvokos švietimo planai, plėtros planai, ir tada viso ta regioninė partnerystė būtų daugiau mažiau pašyta. Ir tai buvo tokie politikų, kurie rengė įstatymą, dalis politikų ten dalyvavo, dalis Seimo narių, tai buvo toks akcentas, kad trūksta nuoseklios politikos, ji turi būti kažkaip labiau tvirtinta ir nekeičiama pasikeitus, pavyzdžiui, politiniai daugumai, ir tos sprendimas galėtų būti kokia nors 3 metų veiksmų planas, priemonių planas, klasikinis toks strateginio planavimo dokumentas, patvirtintas vyriausybės nutarimu, kuriame tos gairės keliem metam būtų garsiai parašytos ir iš to išplauktų paskui tokie mažesni regioniniai savivaldybių lygmens planai, kurių įgyvendinimą galėtų koordinuoti regioniniai suaugusių švietimo koordinatoriai. Tai mes esam tokį dabar planą iš tiesų patvirtinę praeitą metų spalio mėnesį tik ne vyriausybės nutarimo ministro įsakymą, bet bus kažkokia transformacija dėl vyriausybės nutarimo. Ir matyt, ministerija šiais metais tikėkimės stengsis tą regioninių planų ir koordinatorių tinklą stimuliuoti ir inicijuoti. Ir kas galėtų būti koordinatoriai? Mes čia matėm daugiau, kad tai nebūtinai yra švietimo skyrių darbuotojai, kurie atsakingi už savo švietimą formaliai kaip viena iš daugelių funkcijų, gal tai gali būti institucija, koks nors Marijampolės švietimo centras, koordinuoja Marijampolės regioninę šią veiklą, organizuodamas susitikimus, diskusijas, konferencijas, gal kažkokį finansavimą tam turėdamas ir taip toliau. Tai ta klasikinė tų regioninių koordinatorių schema, taikoma tiesą sakant ir Europos Sąjungoje. Kiekvienoje šalyje yra koordinatorius paskirtas suaugusiųjų švietimo, dažniausiai koks nors ministerijos departamento direktorius, kad šiokią tokią turėtų valdžiai ir stimuliuoti tos procesus. Tai čia mūsų tokia daugiau įstatymų leidėjų tokia intencija ir ta prasme, kad turėtų būti taryba įsijungti į šitą veiklą ir taip toliau. Tai buvo tokios, aš sakyčiau, pakankamai toks posūkis
įstatymų leidėjų galvose link regioninės veiklos sustiprinimo. Neįtinka ta kryptis bus tokia daugiau ar mažiau, vis tiek stengiuos, kad kai kuriuose vietose labiau negu tas buvo iki šiol. Tai iš tokius norėsnių dalykų, tai teisėtos atostogos neformaliam švietimui, kaip žinot, darbo kodeksai ir dabar yra atostogos suteikiamos formaliam egzaminam laikyti ir panašiai, tai mes pasiūlėm, ir politikai pasiūlė, kad būtų dienos varos neformaliam švietimui, su darbdavio sutikimu, bet tai vis tiek yra tokia maža inovacija, kuri šiaip labai plačiai naudojama, nors nelaikoma labai efektyvia, bet gali jūs savo darbdavius neiktis, pasiremdami darbo kodeksu, todėl jūs išleistų geriau dėl dar pasimokyti įvairių dalykų. Mokymosi atostogos, aišku, čia tokia ironija ir mokytis taip lengva, iš tikrųjų čia sunkus darbas. Ir žodžiu, papildomos gal čia 3 darbo dienos galima sakyti. Tai va, bet tai yra vienas iš instrumentų, skatinti suaugusius dalyvauti mokymosi veikloje. Ir tai toliau, tai žodžiu, įstatymo trumpai tokie esminiai punktai. Taip pat atliekama apie planavimo lygmenį daugiau, finansavimo aspektus ir atskirus tokius koordinavimas, antropovo profesiją, paprašyti ir taip toliau. Įstatymas atspindėjo mūsų kokio 10-mečio evoliuciją suaugusių švietimo srityje. Aišku, įstatymas kalba apie principus, apie idėjas, apie tai, kokia pasakyti suaugusių švietimo, ne tik tai turi tą biurokratinį aspektą, ir jeigu tai skaityti kaip tekstą, tai skaityti švietimo įstatymą, tai man labai sunku skaitytis, koks visiškai biurokratinis, daug techninių nuorodų, o suaugusių švietimo įstatymas yra lengvas, trumpas, paprastesnis, suvokti geriau. Aš tik juokauju dėl tokių tekstų, bet iš tikrųjų, kad šiokią prasme suaugusių švietimo plėtrai jis turės. Ir kalbant apie, baigiant savo matyti šitą kalbėjimą, tai iš tiesų daug įvairių priemonių numatyta suaugusių švietimui, tai būsimoji finansinė perspektyva. Aš čia kviesti jau matyti savo pranešime kalbėjau daugiau mažiau, tai klausimas tik kaip bus tai techniškai įgyvendinta ir savo veikloje matyti stengdavausi, kad tie finansavimo modeliai ir finansavimo kryptys ir lėšų dalis vis tik tai tektų regionam iš tikrųjų per viešuosius pirkimus, per kitus finansavimo instrumentus, kad tai nebūtų tik tai didžiųjų miestų arba tik tai, nežinau, aukštojo universitetinio lygmens, logistų tokia sėkmė gauti didesnius projektus, bet taip ir tos mažos institucijos regioninės turėtų didesnės finansavimo galimybės. Tai, man atrodo, šiek tiek Marijampolės visai neblogai pavyko ir tie, kurie įvairiuose čia kursuose dalyvavo, tai kartais jie dalyvavo dėl to, kad tai buvo mūsų tokia pastanga prieš keletą metų padaryti. Tai sieksim to ir toliau, ir čia būtų labai svarbu, bet būtų regionuose tos institucijos pakankamai kvalifikuotos, kad jos galėtų tiek tą finansavimą gauti ir ateipačiai panaudoti. Tai kiekvienas toksai mažas žingsnis, man atrodo, čia yra labai svarbus ir kaip ta globali politika, ta nacionalinė lygmenį virsta tikrovę kiekvieną miestą, kai jinai pasiekia kiekvieną žmogų. Tai linkėdamas linkėdamas sėkmės tolesniai veikloje jūsų visų, asmeninį tiek profesinį savo šitą pranešimą gal ir pradėčiau.